dalykas ir didelę klaidą daro tie žmonės, kurie daro susitikimus arba daro skambučius. Ir jie skambina, pirmas dalykas, su kažkokiais lūkesčiais, kad žmogus tas nupirks, fainas, nes galbūt šiltas kontaktas, galbūt karštas kontaktas, gal pagal rekomendaciją, bet tas žmogus, jis nieko, jis tau neskolingas, jis nieko neprivalo. Taigi, draugai, kaip sekasi sekmadienis? Man sunkiai. Ir tokia vat įdomi labai tema. Dabar sekmadienis, aš čia prie ežero, viskas gražu, viskas fainai, vau, vau. Bet 2 valandas ir jau man rauna stogo, nes mane nemotyvuoja. Ilsėtis, maudytis, kaip ir patinka. Bet labai keista, kad mane motyvuoja daugiau ofisą. Ir kadangi žinau, kad mano komanda, kuri jau dabar išaugo, manau, kad jau mane pirmadienį nudžiugins, išaugo iki 60 žmonių, tikslas šį mėnesį 100, ir mane daugiau motyvuoja dabar, vat mes ten 5 valandą sutinkam ofise, padirbėsime, pabendrausime, wow, mane tai motyvuoja, aš noriu ten važiuoti, aš noriu ten nuvykti, aš noriu ten būti. Čia atrodo, vat gražu, pažiūrėkit, kaip smagu, kaip gražu, kaip fainai pabūti, ir tikrai man patinka. Na, ašgi nesu kažkoks keistas, bet keista, kad man daugiau patinka būti ofise, daugiau patinka dirbti. Parašykite komentaruose, dabar paspauskite pauzį, po tokiai pasakysiu. O kas jums daugiau patinka? Ilsėtis, čilinti, vaikščioti gamtoje? Ir ar yra tas, kam patinka dirbti, art, siek daugiau, rizikuoti, bandyti, tyrinėti, art. Pauzę paspauskite, parašykite komentarą, kas jums patinka. Ir čia yra klaidinga tokia nuomonė, žinai, kad skambinu ir jau įsipirks, norės. Antra nuomonė tokia yra, tu skambini parduoti. Tai irgi nieko neveikia, nes jau tiek visi apskambinti, kad niekas nenori to. Ir todėl veikia tik viena sistema, bet čia irgi vėl įsijungia tą meilę žmogų. Tai yra, tu skambini pasidomėti, kaip žmogus sekasi, kaip jis gyvena. Ir tu net nekalbė iš tos pozicijos, kad jūs čia turit geriausią pasiūlymą, mes tai jums duosim, čia pasiūlysim, čia pasigailėsi, čia liko 3 valandos iki akcijos pabaigos. Nu, jau čia visiškai nesąmonė. Ko čia meilė panašiai? Čia tik ryšys nemyli, tu norėjom kažką iškišti. O reikia skambinti, kaip tu gyveni, kaip tu laikaisi. Kaip laikaisi, ką dirbi, ką veiki, ar kaip tu sprendi savo problemas. Ar turi problemų, gal aš galiu padėti. Aš skambinu iš Allianso partnerio, aš skambinu iš mokymo centro, aš skambinu, nežinau, iš kur noriu. Nesvarbu iš kur, bet tiesiog aš skambinu pasidomėti. Aš tiems nieko nesiūlysiu, bet pas mus geriausias pasiūlymas. Ne, nieko. Aš iš vis tokią strategiją taikydavom. Tai iš vis pirmą kartą nieko nesiūlyti. Taip. Iš vis nieko, tu pasidomi apie žmogų, tu nežinai sprendimus, ką aš nežinau, aha, jūs ten turit kas, pyksate su žmona, skiriate su vyru, okei, nu aš užjaučiu, jūs būna visko, bet tam yra sprendimai, yra žinios, yra mokymai, jeigu sutiksit, tai pabendraujat, viskas okei, supratau, tai netrukdau, okei, o galiu jums paskambinti kitą savaitę, gal aš ką nors sugalvosiu, jums pasiūlysiu, gal aš ką jums patarsiu. Sąžiningai, nesimaivyti, nes iš tikrųjų, nu žinot, aš ne visada žinau sprendimų iš karto. O kai skambina ten mokiniai man ar kažkas ir jau ten jau, o, jums ten geriausia mokymą ar ką, palauk. Ne faktas, gal man dažnai reikia pagalvoti, kaip čia geriau. Nors čia aš kuriu ir tai yra manyje ir aš tai sakau, nu, o dabar, žinai, prisimti. Ir jau sako, tokiai, viskas, nori pabendrauti, skirit laiko, ačiū jums. Jeigu jums įdomu sužinoti apie mus, norite, aš jums jūsų žinutę, norite, ne, okei, viskas. Pasiūsiu jums kitą savaitę, mes ten tokių įdomių dalykų darom, nesiūliusi vėl, tiesiog paprasčiausiai pasuksiu, paklausiu, kaip sekasi. Žmogui yra fainai, yra kontaktas, yra... bet aš kalbu apie strategiją kurti vertę. O ne, dabar reikia pinigų, mokesčių. Tai keliasi niekur, tai gal geriau dabar 2, 3, 6 mėnesius investuoti. Ką aš dariau ir to pačiu su mokykla, ir to pačiu, kas esu dabar, taigi kiek aš iki šiol darau nemokamai, kiek kosmosą. Nu iš tikrųjų, o kas duoda tiek turinį Lietuvoje? Nėra nei vieno žmogaus, kuris duoda tokią sudėtingą turinį nėra, nei pabalti nėra tiek, kiek duodu aš, nu nėra, faktas. Ir aš ten myliu tos vlogerius ir pažįstu daug ką, bet ten kitoks turinys. Ir tai neduoda tiek, tokių skaičių, kiekį, nežinau, laiko, valandų, žinių neduoda. Bet, ir tai aš nežinau visko. Tai va, todėl paprasčiausias aš taip daryčiau, žinai, jūs turite kiekvieną savo strategiją turėti. Psichotipas. Nu, žinot, mergaitės pardavinėja mergaitę vienai. Vyras paskaimės ten mergaitę, nu, ką jis ten. O mano žmona pirko. A, nu gal, jūs gal faina, žinau. Turėkit savo strategiją, bet esminis dalykas yra meilė žmogui, įsiaiškinti. Nes jums visada tai atsipirks, ta karma, ta ką tik norite. Jeigu tu žmogui pagerinai gyvenimą, tavo gyvenimas pagerės. Jeigu tu jam pabloginai, jis pablogės tavo 100%. Tai ir kitaip nėra. Ir tada tu gal skambini su noru pagerinti. Ne tokį, kad pamokinti durnius ir toliau, o tiesiog pagerinti. Ir kartais kai sakyti ne, ir galbūt neatsakys, o, man reikia šitus mokymus nusipirkti, žinai, tikriausiai ten viskas padės, ne, ne, bet jums reikės keistis, jums reikės dirbti sunkiai, oi, ne, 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 tai ten nepasakot ką daryti, ne, tai reikia nepardavinėti. Tiesiog tai yra mylė žmogų. Ir čia paprasta, paprasta sistema. Nu va, draugai, linksma istorija apie bitkoiną. Palaukit. Buvom pas draugą savo, nepasakau tas istorijos, bet mano draugas buvo nusipirkęs prie 500, o ne, 200 bitkoinų. 200 bitkoinų turėjo. Nu ir aišku, pardavė, kai kainavo kažkiek keletą dolerių. Tai sako, neklaus manęs niekada to klausimo, aš kiek pardaviau, nes aš tave pasisiu toli. Visko būna gyvenime. Keep it on the level.